savaitę pradėsime prezidento spaudos konferenciją. Temą jūs žinote, Ukraina ir iš pačio prezidento pasakymas, po to lauksim jūsų klausimų. Pirmiausia, apie patį vizitą. Vizitas buvo pradėtas planuoti jau prieš keletą savaičių. Planavome jį vykdyti kartu su Lenkijos prezidentu Andžejumi Duda, Baltijos kitų šalių, Baltijos Latvijos prezidentu Egilsu Levicu ir Estijos prezidentu ponu Alaru Karisu. Tai vizitas buvo tikrai turiningas daugeliu prasmių ir, sakyčiau, įspūdžiai yra labai stiprus. Deja, tie įspūdžiai yra tikrai labai neigiami, žmogiškai sukrečiantys. Vakar turėjome galimybę aplankyti Borodenkos miestelį. Iš miestelio nedaug likę, iš tikrųjų vaizdai apokaliptiniai. Žmonių žūtys tiesiog pasitiko juos toje vietoje, kurioje jie gyvena. Ir miestas taip suniokotas, kad ko gero grįžti prie normalaus gyvenimo ritmo pavyks dar labai, labai negreitai. Kitoje vietoje mums pademonstravo ukrainiečių didvyriškumo pavyzdį, kuomet du šarvuoti vienetai, bet valdomi labai patyrusių pilotų, sunaikino 12 šarvuotos technikos vienetų Rusijos pusėje, nepalikdami iš tų tankų beveik nieko arba tik tai metalo laužo krūvą. Taip kad tokių pavyzdžių šiandien Ukrainoje yra daug ir jie demonstruoja, kad Ukrainos karių profesionalumas ir svarbiausia moralė yra keleriopai aukštesnio lygio negu Rusijos, nes Rusijos pusėje kariai nežino, už ką kaunasi, tiesą sakant, ir ką jie čia Ukraino žemėje veikia. Žinoma, prie to prisideda ir jų nesėkmės lauko mūšiuose. Tačiau norėtųsi kalbėti ne vien tik tai apie subjektyvius įspūdžius, tačiau ir apie tas išvadas, kurių aš priejau lankydamasis Ukrainoje ir mano nuomonė jos yra labai svarbios. Pirmiausia, man padarė įspūdį, kad Ukrainos valdžios institucijos jau dabar masto labai konstruktyviai ir elgiasi taip, tartum vyksta normalus kūriamasis darbas, kai kuriuo atveju tai yra ne kūriamasis darbas, o tiesiog valomi griuvėsiai, išvežamos atliekos. Ir žinoma, šis darbas yra nepaprastai svarbus, nes jisai suteikia pirmiausia Ukrainos žmonėms labai aišku signalą, kad vyriausybė, prezidento administracija, kitos valdžios institucijos labai gerai žino, ką daro ir sprendžia klausimus, kurie yra susiję jau ne tik tai su Ukrainos dabartimi, bet ir su ateitimi. Ir štai vienas iš tokių klausimų, paklausiau premjero, ar nebus problemų su žemės ūkio derliumi šiais metais. Jis pasakė, kad praktiškai vykdo visur rengimosi naujam žemės ūkio sezonui darbus, išskyrus Donecko ir Luhansko sritis, kuriuose tiesiog vyksta mūšiai ir natūralu, kad to neįmanoma būtų padaryti. Jie galvoja apie tai, kaip spręsti logistikos problemas eksportuojant grūdus, kurių tikrai bus ir bus daugiau negu kas nors tikėtųsi ir tikėjosi pastaruoju metu. Ir šioje grūdų logistikos schemoje tam tikrą vaidmenį gali suvaidinti ir Lietuva. Lietuva gali, panaudodama savo Klaipėdos jūrų uosto pajėgumus, taip pat prisidėti, kad grūdai būtų eksportuojami ir Ukraina gautų tas nepaprastai reikalingas jai eksporto įplaukas. Kitas klausimas buvo susijęs su tuo, ką galime padaryti Tarptautinio valiutos fondo sistemoje, kad Ukraina galėtų pačiu artimiausiu metu disponuoti lėšomis, jų tikrai yra nemažai reikalingų, kad galėtų išmokėti laiku ir pensijas, socialinės pašalpas ir kitus vykdyti mokėjimus. Tai buvo pateikti tam tikri pasiūlymai, pažiūrėsime, ką galima padaryti ir kaip galima būtų dar įveiklinti ir Tarptautinį valiutos fondą, siekiant padėti Ukrainai finansinė prasme labai operatyviai ir nepradedant labai ilgų procedūrų, kurios kartais yra būdingos, kuomet mes kalbame apie Europos Sąjungos mechanizmus. Na ir žinoma, taip pat galėjome pasidžiaugti tuo, kad kartu su mumis atvyko krovinys, karinis krovinys. Jis
buvo atgabentas prie Ukrainos-Lenkijos sienos jau vakar. Ir šis krovinys leis apginkluoti automatiniais ginklais brigados dydžio karinį vienetą ir, žinoma, suteikia visą reikalingą amuniciją, jos ten taip pat yra pakankamai. Ukrainiečiai išreiškia pageidavimą, kad reikalinga ne tik lengvoji ginkluota, bet vis labiau reikalingos raketinės sistemos, be kita ko taip pat ir siekiant atbaidyti Rusijos laivus Juodojoje jūroje, nes viena iš grūdų eksporto problemų yra tai, kad tiesiog uostai yra blokuojami. Ukrainos uostai yra blokuojami ir vykdyti per jas eksporto operacijas yra sudėtinga arba labai rizikinga. Ir norint pravalyti tuos jūros takus, Rusija turi jausti grėsmę ir jūroje. Taip mes matome, kad kai kurie Rusijos laivai ima ir pradeda skęsti arba juose vyksta kažkokie keisti dalykai. Žinoma, būtų gerai, kad tai vyktų ir su Ukrainos pagalba. Tai štai tokio pobūdžio klausimai buvo svarstami, tačiau be abejo per šitas detales mes neturime pamiršti pačio svarbiausio dalyko. Mūsų vizitas buvo solidarumo vizitas, mūsų prezidentų vykimo į Kijevą tikslas buvo pademonstruoti, kad mūsų regionas yra pasirengęs ir pasirengęs padaryti, suteikti pagalbą labai operatyviai ir svarbiausia padaryti tą atvirą širdim ir tokį, sakyčiau, Ukrainos reikalų entuziastingą rėmimą aš matau šiandien Lietuvoje, jis mane nepaprastai džiugina ir tai reiškia, kad mes visi dirbame kaip viena didelė šeima, siekdami padėti agresoriaus užpultai valstybei, kuri mums yra gimininga daugeliu požiūriu. Ačiū. Sveiki, prezidentė, Augustas Stankevičius, BNS naujienų agentūra. Šiandien Rusija pagrasino, jog suteikus mandatą NATO tiek Švedijai, tiek Suomijai tektų perbalansuoti saugumo situaciją, dislokuojant brandolinį ginklą Kaliningrado srityje. Tai norėčiau jūsų paklausti, ar tokie Rusijos grasinimai keičia jūsų nuomonę dėl Suomijos ir Švedijos narystės alijanse? Na, prie tokių pono Medvedevo pastabų, komentarų ar pagąsdinimų mes jau esame pripratę. Nieko čia ypatingai naujo nėra. Dar kartą kartoju, kad Rusija nespręs kitų valstybių likimo. Jos pačios spręs, ar jos nori prisijungti prie NATO, ar tai nori padaryti Švedija, ar tai nori padaryti Suomija, ar tai nori padaryti Ukraina. Tai bus jų pačių sprendimo reikalas ir NATO alijansas svarstys tokias paraiškas ir priims sprendimus. Dėl branduolinių ginklų, tiesą sakant, nežinau, ar galima dislokuoti tai, naujai dislokuoti tai, kas iš esmės yra dislokuota. Ir mes daugelį savo pasisakymų akcentuojame tai, kad mūsų gretimoje esančioje vietovėje, Kaliningrado srityje, branduoliniai ginklai yra dislokuoti. Ne strateginiai, bet jie yra dislokuoti ir čia tokie gąsdinimai yra šūvis į orą, tuščias šūvis. Žygintas Abromaitis, LRT televizija. Prezidente, ko prezidentas Zelenskis prašė jūsų kolegų nuvykus ir iš esmės turbūt reikia reaguoti į tai, kokią, sakykime, poziciją užima dabar ir Vokietija, ar Prancūzija, tų šalių prezidentų pasisakymą ir ta tokia susiformavusi politinė įtampa. Ko prašė Zelenskis? Galbūt spręsti tas problemas, galbūt ieškoti naujų konsensuso taškų? Iš tikrųjų, tas konsensusas yra absoliučiai reikalingas ir aš visada remiuosi štai kokiu kriterijumi, jeigu mes vertiname vieną ar kitą situaciją, vieną ar kitą įvykį ar vieną ar kitą sprendimą. Tie sprendimai arba tos situacijos, kurios patinka valstybėje agresoriui, mums negali būti priimtinos iš esmės. Šiuo atveju bet kokie mūsų nesutarimai arba skirtingi pareiškimai, pasigirstantis iš skirtingų vadovų lūpų, Rusija yra geroji naujiena. Pasistengiame padaryti, kad Rusija neturėtų gerų naujienų, kad ji turėtų tik tai blogas naujienas. Antras dalykas, prezidentas Zelenskis iš tikrųjų kalbėjo labai konkrečiai ir šiandien jo visos viltis yra nukreiptos į sprendimus, kuriuos padarys ne atskiros valstybės, o kuriuos galime padaryti mes kaip valstybių šeima, pirmiausia Europos Sąjunga. Tai čia be kita ko
labai svarbu, kad mes sankcijų prasme netūpčiotume arba nedarytume milimetro atstumo sprendimus. Mes tikrai turime daryti sprendimus, kurie duotų tam tikras pasekmes jau artimiausioje ateityje. Kandidato statusas Ukrainai. Taip, tai yra tas klausimas, kurį Ukrainos pusė kelia kiekvieną kartą. Pasakiau, kad kol kas padarėme tiek, kiek buvo mūsų jėgose ir tai tamet buvo nemažas Lietuvos indėlis. Ukrainiečiai tą žino labai gerai, žino tiesą sakant net geriau negu kai kurie čia mūsų komentatoriai. Tai šiandien mes atsispiriame nuo to taško, kurį pasiekėme ir stengsime judėti toliau. Tam progų bus ne viena, laukia ir nauji Europos vadovų tarybos posėdžiai, NATO viršūnių susitikimas Madride, taip kad Ukrainai padėti galime labai konkrečiai ir padėti kur kas labiau. Gerbiamas prezidente, noriu paklausti, ar jūs matot realią galimybę, kad bent šį sezoną dujos iš Rusijos nustotų tekėti į Europą? Na, dėl gamtinių dujų iš tikrųjų nesu labai didelis optimistas, tai yra didžiulė infrastruktūrinė sistema, kai kurios valstybės darė žingsnius nukreiptus ne į priklausomybės nuo rusiškų dujų mažinimą, bet atvirkščiai į priklausomybės didinimą, turbūt jūs puikiai tai žinote. Ir šiandien smarkiai važiavus ir greitai važiavus į vieną pusę, sustabdyti ir apsukti automobilį ir pradėti judėti priešingą pusę, kai kurioms valstybėms sekasi gana sunkiai. Todėl Lietuva savo pavyzdžiui ir norėjo pademonstruoti, kad galime tai padaryti. Galima tai padaryti pakankamai greitai, tačiau žinoma, reikia atsisakyti tam tikrų iliuzijų, kurių net ir šiandien aš vis dar girdžiu kai kuriuose retorikose, kalbose, ir tai demonstruoja, kad vis dar kažkodėl tai puoselėjimos tam tikros viltis dėl bendradarbiavimo su Rusija. Vėl girdžiu nuotaikas, kad galbūt grįšime prie normalaus bendradarbiavimo, jeigu karas pasibaigs. Kaip tik tai aš ir noriu pasakyti, kad neapsigaudinėkime ir supraskime, kad nepasikeitus pačiai režimo esmei, tas dialogas bus vienpusis, kita pusė juo naudosis siekdama manipuliuoti, apgaudinėti ir kitaip mulkinti vakarų valstybių vadovus. Ir nepastatykime patys savęs į tokią padėtį. Taip kad turime daryti tuos žingsnius, kuriuos privalome daryti. Lietuva čia žengia pirmosiose gretose, bet dėl gamtinių dujų. Deja, matyt, turės praeiti dar tam tikras laikas, kol kai kurios valstybės sugebės persiorientuoti. Prezidente, ar galite šiek tiek atskleisti Europos ir regiono lyderių nuotaikas ir požiūrį dėl sunkiosios technikos ir sunkiosios ginkluotės tiekimų Ukrainai? Ir kitas klausimas, ar jūs galite patvirtinti ar paneigti, kad Ukrainos kariai čia atvykstantis į mokymus Lietuvoje, jie bus būtent mūsų sąjungininkų ir mokomi, kaip naudotis tą sunkiąją techniką, kuri galimai bus perduota jiems? Mes galime padėti jiems mokytis tiek būdami ten, tiek ir mokydami juos čia. Kai kurios sunkiosios technikos Lietuva pati net pateikti negali, nes tiesiog jie nedisponuoja, juos neturi. Todėl šiandien turime kalbėti, žinoma, pirmiausia apie tokių valstybių kaip Jungtinės Amerikos valstijos, Didžioji Britanija, Prancūzija, pagalba Ukrainai, nes šiandien, ko gero, na, jeigu taip tektų prioritetus teikti, tai vis dėlto sunkioji technika arba sunkiosios raketinės sistemos yra Ukrainos prioritetas numeris vienas, kadangi kai kuria kita ginkluotė Ukraina jau yra pakankamai neblogai su mūsų pagalba apsirūpinusi. Tai aš manau, kad šią linkmę mes toliau ir judėsime ir tikrai darysime viską, kad tiek NATO pirmiausiai įsitrauktų labai aktyviai, nes visi šitie dalykai turi būti koordinuojami NATO lygiu. Atskirų valstybių pagalba Ukrainai turi būti labai aiškiai koordinuojama NATO lygiu. O dabar, kadangi jau uždavėte tokį klausimą, galiu pasakyti štai ką, kad tai, kokie dabar vyksta darbai, labai aiškiai demonstruoja, ir tai vakar ir premjeras artikuliuotai pasakė, jiems jau dabar reikia technikos, kuri padėtų valyti griuvėsius. Ir čia šitoje vietoje matyt kreipiuosi ir į mūsų verslą, į mūsų statybos sektorių. Ir prašyčiau pamastyti, pagalvoti, kaip šitoje srityje galėtume padėti ukrainiečiams, būtent šitokio pobūdžio techniką. Šiandien vyksta ne tik tai karas, šiandien vyksta lygiai grečiai ir Ukrainos atstatymas. Tai turime suprasti ir kai kurių priemonių jiems labai trūksta. Kolegas, du pasakai,
Prezidente, aš dar kartą, jeigu galima. Šiandien jūsų kolega Latvijos prezidentas užsiminė palaikantis idėją steigti specialų tribunolą, dėl kurio būtų galima teisti Rusiją dėl agresijos Ukrainoje. Lietuva tokį kreipimą irgi yra išsakiusi bendrijos narėms. Kaip jūs matote, ar yra tarptautiniai bendruomeniai palaikymas šiuo klausimu ir kada galėtų būti steigtas toks specialusis tribunolas? Palaikymas be jokios abejonės yra. Lygiai taip pat mūsų teigiamas požiūris į šią idėją yra taip pat ir, kaip jūs žinote, mes jau padarėme tuos sprendimus gerokai anksčiau. Šiandien, kas yra labai svarbu rinkti įrodymus ir informaciją, kuri neleistų, nepaliktų nemenkiausio abejonių, kas čia yra nusikaltelis, kokie to įrodymai egzistuoja, nes agresorius pradeda elgtis gudriau. Jis nebepaliks turbūt, arba bent jau nebepaliks ateityje tam tikrų pėdsakų, kuriuos paliko Borodenkoje, Bučioje ir kitose vietose. Ir galimas dalykas, kad tuos įrodymus būsimajam teismui teks rinkti sudėtingiau, bet kaip tik ir vakar Bučioje dirbo speciali komisija, ekspertai, kurie būtent labai kruopščiai rinko tuos įrodymus, taip kad darbas vyksta ir aš tikiuosi, kad jis baigsis tuo, kad na, tiesiog tie žmonės, kurie atsakingi už karo nusikaltimus, sėdės ant tų suolų, ant kurių turi sėdėti. Prezidente, tai dar šiandien Seime turėjo būti patikta jūsų teikiama Egidijaus Šileikio kandidatūra į aukščiausiojo teismo teisėjus, tačiau Seime įvyko kitokios procedūros. Esą pritrūko sveikatos pažymos. Kaip jūs vertinat tokias procedūras Seime? Viską jie ten turi, taip kad tegul atsidaro stalčių, dar kartą pasižiūri ir turbūt rastas reikalingas pažymas, taip kad tikiuosi, kad tai yra laikino pobūdžio nesklandumai, kurie išsispręs. Ačiū.